Sveiki, šiandien gaminsim lašišą, labai skaniai tarp kitko, tam turiu du nedidelius gabaliukus lašišos, pas mane jinai atšildyta, todėl atrodo jau taip nelabai gražiai, bet manau skonį tie įtakos neturės, tam reikės pesto padažo, citrinos sulčių, aš tai turiu tokių, galit naudoti ir citriną, taip pat džiuvėsėlių po šaukštą, kiekvieną mintelį sūrio apie 50 gramų sutarkuoto, pipirų, druskos. Pradžių lašišą dedam į kepimo indą. Tokai taip pat pasūdom. Jeigu reikia pipirų. Neatsidaro mano citrina. Štai pagaliau. Citrinos truputį užlašinam. Tikra citrina žinoma geriau, bet čia labai patogu. Taip pat džiuvėsėlius, šaukštas džiuvėsėlių. Štai dedam tokį pilną šaukštą pesto padažą. Išmaišom. Dabar tiesiog užtepam ant žuvies. Nu štai žuvis jau pasislėpė, dabar jau atrodo gražiau. Štai šitaip. Dabar į džiuvėsėlius dedam sūrio. Taip pat išmaišom. Kuriam orkaitę. Orkaitė turi būti kaitinta ant 220 laipsnių. Dedam čia gražiai sūrį. Padalinam. Nu, jeigu truputėlį liks, nieko baisaus. Ir dabar į 220 laipsnių kaitintą orkaitę dedam per 10-12 minučių. Taip. Kepsniukai jau lėkštėjai. Puikus kvapai.
Dar užberiam truputį sūrio viršaus. Kvepia špinatais, lašiša. Tiesiog nuostabus kvapai. Valgysiu su brokoliais. Tiesiog nuplikiau. Neviriau jau. Taip pat pomidoriukai labai tiks fotosesijai. Štai taip. Gaminkit. Ruoškit. Ir skanaus, tai tikrai nuostabus patiekalas. Ir labai greitai padaryti. Sėkmės!